Gerai, prieš paskutinis klausimas. Kaip žinoti, kada jau pradeda ateiti sąmoningumas? Kokie jo požymiai? Kokiame amžiuje ar dešimtmetyje žmogus būna produktyviausias? O, koks klausimas geras, neblogas. Pirmas dalykas, kai tu ramus. Ne flegma, nestokoji energijos, o esi ramus. Man sąmoningumas tada, kada man aišku. Bet tai ne tai, kad mano lūkesčiai tokie, nežinau, tai yra lūkesčiai pasitvirtina, tai aš protingas. Ne, aš pasiruošęs, kad nieko nepavyks. Aš pasiruošęs, kad jis internetas sulūš, sugrius, kas nors. Aš pasiruošęs viskam. Suprantu, toks dalykas, tai yra man vienas. Antras dalykas, aš bet ką suvokdamas, nes dažnai, kai suvokdama, kad tu gali netekti darbo, gali bankrutuoti, čia kažkur bus didės krizė ir nebus kaip išmokėti, ir atims namą, kuris mokat kreditą. Koks skirtumas? O man tai sąmoningumas. Kitus sąmoningumas, tai žinai, turiu milijoną, padėjau sąskaitą, leidžiu ir taip leisiu visą gyvenimą. O, tai fain, tai aš ramus. Ne, ne, čia lūkesčiai. Jie sužlugs. Tai va, tai yra asmenybė, kai tu laimingas, ar tu vienas, ar tu ne vienas, ar tu turi ką valgyti, ar neturi, tu tiesiog ramu. Taip, tu supranti, kad tai yra briedas, kad tu turi uždirbti daugiau, kad turi realizuoti, viskas ok, bet tu dėl to nejauti streso ir nepozityvios emocijos, o tokios, kokios reikalingos. Jeigu sportininkas jums pozityvios emocijos, a, aš laimingas, aš visus myliu ir tą konkurentą ir tą, tai koks jūs sportininkas? Kartais reikia galbūt pajusti kokį ir pykti ten sportinį, sakykime, ir taip toliau. Nors apie sportą aš, aišku, tam tikros nuomonės, kad tai yra beprasmybė visiška. Bet todėl man tai, aš tik nuo savęs galiu pasakyti, kitas gal kažkaip kitaip. Jūs išaukit savo atsakymą, kas jūs, kaip jums tai, bet tiesiog jūs turit palyginti. Palydinti, nes pasaulyje yra daug. Sąmoningumas tai toks šypsosi. Sąmoningas tai toks socialiai atsakingas, padeda kitiems. Sąmoningas arba dvasingas tai toks fainas ir neima pinigų už nieką. Nes nu, toks, arba mažai nori, arba neturi ego ir toks jam nereikia Ferrari ir dviratukų važiuoja. Ir labai daug tokių, vat, o man jie visi klaidingi. Aš manau, Bilas Geitsas sąmoningas. Labai. Nes didžiulis sąmoningumas neša didžiulį naudą žmonėm. Taip kaip reikia, nes kažkas alų gamina, nežinau, Carlsbergas, ten didžiausia kompanija, tai ir ką, sąmoningas, tai dirba 100 tūkstančių žmonių, ten arba General Electric, ten 400 tūkstančių žmonių dirba, arba Walmartas, 1 200 000 tūkstančių žmonių dirba, darbuotojų. Čia, kad nesąmoningi žmonės maitina tiek žmonių, tiek šeimų, 1 200 000 šeimų, a ne, 2 200 000, man atrodo, dabar. Cezuoja, tai čia nesąmoningas, čia gobšus niekšas turčius. Suprantate, kaip mus maitina kokiem durnystėm? Ir mes dėl tų durnysčių neteisingai suvokiam pasaulį ir vos suduriam galą su galu. Jaučiam begalinį stresą, baimės dėl ateities. Be aš duodu jums įvadą. Įvadą į sąmoningumą, viską kitą teks patiems susidirbti. Na, nebent pasamdysit, paverslą, bet ateisit. Taigi, Virginiau, toliau.